smagu, kad palaiko, smagu, kad skatina toliau, nežinau, taip žaisti, tai tiek. Kažkiek, aišku, ir prie kitų trenerių, ir kitose komandose tą sąlyginai tą rolę turėdavau iš to, gavęs tą kamuolį ant, kaip pasakyti, baudos aikštelės, baudos linijos, tai mėgstu ir atiduoti komandos draugam, surasti juos laisvus, ar kad jie toliau prajudintų kamuolį arba pats užsibaigti, tai nežinau, nieko kažkaip neįprasto, tai tiesiog treneris komandą pasitiki ir skatina daryti tai dažniau ir daugiau. Turi Eurolygoje dabar gerą atkarpą, galbūt jauti didesnį dėmesį ir iš varžovų komandos aukšto ūgio, kurie galbūt bando tave atidaužyti dar iki kamuolio priėmimo. Gal kažkiek, bet kaip sakau, Eurolygoje visą laiką tas fiziškumas yra maksimalaus lygio, tai nėra dienų, kad, nežinau, varžovai neįvertintų, ar būtų kažkokia lengvesnė diena ir mažiau to kontakto būtų, ypač kovojant penktoj pozicijoje su elitiniais centrais. Pirmose rungtynėse įvykite, Servena Zvezda, tuomet gerą sužaidėte ketvirtą kėlinį, ką galbūt labiausiai akcentuojate pasikeitusime Servena Zvezda žaidime? Tai tikrai žinom, kad viena geriausiai puolančių komandų išnaudoja gerai savo, nežinau, geri skaičiai po puolimo, turi du varikliukus, Jagodo Santosą, kuris tikrai mažas, bet užkuria tą komandą, tiek Milošas Teodosičius agresyviai atakuoja iš toli, tiek žinom, kad vienas geriausių aikštės generolų yra ir sukuria labai daug gerų progų komandos draugams, tai gynyboje prioritetai, manau, daugiau jie patys paskutinės keletas varžybų daug keičiasi ginamaisiais, tai bus iššūkis, nežinau, užpulti prieš tai. Nesenai žaidėte su Belgrado Partizan komanda Belgrade, kaip galbūt ruošiatės vėl tai karštai atmosferai ir kaip stipriai jaučiasi rungtynėse tas Belgrado palaikymas? Tai visi žinom, kad ten tikrai karšta atmosfera, tiek Partizano, tiek su Zvezda žaidžiant, tai kažkokią tą patirtį prieš keletą savaičių jau pasiėmėm, aišku, ta patirtis nebuvo pergalinga, bet dabar tikiuosi, ta patirtis padės labiau užsilaikyti tose rungtynėse, nežinau, nepasiduoti tam fanų palaikymui ir išlikti kartu visi visa komanda kartu.